Čia portalo Bernardina LT pokalbis su Lietuvos ambasadoriumi prie NATO Deividu Matulioniu apie artėjantį NATO viršūnių susitikimą. Ambasadorių kalbina žurnalistas Vytautas Markevičius. Pone ambasadoriau, liko kiek daugiau nei mėno iki NATO viršūnių susitikimo Vašingtone. Be abejo, ryškėja pagrindiniai klausimai ar problemų ratas, kurie bus paliesti nors ir jubiliejinėme susitikime. Vašingtono viršūnių susitikimas bus jubiliejinis, tai yra pirmiausia tai šventinis, 75 metai NATO, iš tikrųjų organizacija, kuri parodė savo galimybes, iš ties 75 metus Europos kontinente nebuvo karo, tai yra didžiulis nuopelnas. Kas konkrečiai bus priimta? Na, manau, kad svarbiausias klausimas, pagal kurį bus matuojama temperatūra, ar Vašingtono viršūnių susitikimas yra geras ar ne, tai bus Ukraina. Ir kokie tie sprendimai bus, priklausys nuo politinės valios valstybių narių. Šiai dienai labai norėtųsi, kad iki Vašingtono pajudėtų didesni kiekiai karinės paramos Ukrainai, kurie yra labai svarbus, užtikrinant Ukrainos oro erdvės gynybą, taip pat vadinama F-16 koalicija, galiausiai, kad pateiktų naikintuvus Ukrainai, kurie irgi turi oro gynybos funkciją ir ne tik oro gynybos funkciją, gali būti naudojami fronte. Ar Ukraina bus pakviesta į NATO? Šiai dienai klausimas yra labai sudėtingas, nes nuomonės labai skiriasi ir greičiausiai tokį tiesioginio kvietimo mes tikrai negalėsime sulaukti, bet turėtume kalbėti apie sprendimą, kuris vis tiek judėtų toliau nei Vilniuje priimtas praeitais metais ir suteiktų daugiau optimizmo pačiai Ukrainai, kariams kovojantiems fronte. Taip pat mastoma apie ilgalaikį finansinį įsipareigojimą Ukrainos kariniai paramai. Vėlgi šiais trim aspektais matomai bus ruošiami sprendimai. Šiai dienai negaliu pasakyti, ar jie bus labai ambicingi, ar vidutiniškai, ar mažiau, bet kaip ir sakau, Ukraina bus svarbiausia tema. Nes šalia šios temos, aišku, bus ir kitos, tai pačio alianso atgrasimo ir gynybos stiprinimas, čia irgi yra labai daug uždavinių ir tai nemažiau svarbus, kažkuria prasme gal net ir dar svarbesnis, kas liečia mūsų gynybą klausimas. Na ir tikėkime, kad ir naujai regioniniai planai bus jau pradėti įgyvendinti ir bus galbūt rimtesni sprendimai priimami, papildomi sprendimai dėl gynybos finansavimo didinimo kai kuriuose šalyse ir gynybos pramonės atstatymo, kas irgi ne mažiau svarbu, nes sandėliuose, aišku, tų priemonių ir amunicijos yra, bet teikiant paramą Ukrainai reikia ir patiems, todėl gynybos pramonė taps vienu irgi iš svarbesnių prioritetų. Pone ambasadoriau, kodėl kai kurios NATO valstybės dar dvejoja arba tiesiog pasako, kad nesiūs į Ukrainą ginkluotis, galinčios pasiekti taikinius esančius Rusijos teritorijoje? Tuo metu Rusija niokoja Ukrainą savo tolimojo veikimo ginklais iš savo teritorijos. NATO generalinis sekretorius Jensas Stoltenbergas jau ne kartą pareiškė, kad reikia atsisakyti minėto draudimo. Taip, iš tiesų nuomonė skiriasi ir NATO generalinio sekretorijos nuomonė visiems yra žinoma. Iš tiesų sėkminga gynyba tai yra ir atitinkamai tam tikrų taikinių naikinimas priešo teritorijų. Tai yra, na, kaip du kartų, kas liečia gynybą ir atgrasimą. Ir šalių nuomonės yra skirtingos, bet vieningos NATO pozicijos nėra ir nėra taip, kad NATO turi tam tikrą aiškę nuostatą, kad nebūtų naikinami tie taikiniai. Mes pasisakome už, yra nemažai šalių, kur irgi pasisako už. Todėl čia yra daugiau nacionalinių valstybių sprendimai. Kai kurie iš jų keičiasi ir aš tikiuosi, kad laikui bėgant tas supratimas didės ir šalių, kurios tam prieštarauja, mažės. Negali garantuoti už kiekvieną šalį, tai yra tam tikri nacionaliniai vidiniai sprendimai. Bet dar kartą pasikartosiu, tai nėra NATO sprendimas. Susidaro toks įspūdis, kad atskiros NATO šalis atskirai vieną nuo kitos sprendžia kiek ir kokiu ginklu siūsti su Rusija kovojančiai Ukrainai. O kas trukdo priimti tokį kolektyvinį sprendimą? Iš tiesų, dėl letalinės paramos teikimo NATO viduje sutarimo nėra. Todėl atskiros alijanso šalis imasi tiekti tą karinę letalinę paramą atskirai ir dėl to buvo sukurta amerikiečių vadovaujama Ramšteino grupė, kur šalis identifikuoja savo galimybes ir atitinkamai deklaruoja, kada jos galės pristatyti vienokią ar kitokią ginkluotę. Šitoje grupėje dalyvauja ne tik NATO šalis, yra ir kai kurios šalis partnerės, iš viso 50 šalių. Ši grupė išliks,
Tačiau toliau praktinį koordinavimą tos paramos norima perduoti NATO ir tai yra gana svarbu šiaip, nes tai yra tam tikra strateginė žinia siunčiama ir manau, kad tai bus vienas iš sprendimų, kurį priimsime NATO viršūnių susitikime. Pone ambasadoriau, Lietuva yra palyginti jauna NATO narė, neseniai paminėjome mūsų narystės alijansą 20-asias metines. Kaip Lietuva girdima ir vertinama NATO? Kadangi mes esame šalis, kuri ribojasi tiesiogiai su Rusija ir Baltarusija, todėl į mūsų įsiklauso. Ir mes iš tikrųjų turime kartais griežtą poziciją, kartais galbūt mes su taip vadinamu konsensusu neprieštaraujame, bet tiek Lietuva, tiek Baltijos šalis gerbė, nes jos turi specifinę istorinę patirtį. Tai šalis, kurios neblogai pažįsta Rusiją, žino, ko iš jos tikėtis. Na, Lietuva dar turi kaimyną Baltarusiją, mūsų žodis dėl Baltarusijos yra labai vertinamas realiai. Turbūt Lietuva ir Lenkija ir formuoja tą politiką NATO viduje Baltarusijos atžvilgiu. Tai pagal savo dydį mes atrodome kur kas geriau negu, sakysim, tokio pačio dydžio valstybės, kuriams galbūt tas grėsmės nėra tokios ryškios. Bet tai yra natūralu. Mes nugaros smegenimis jaučiame grėsmę ir todėl mes turime būti aktyvus, kad mus girdėtų. Ačiū Jums, tai buvo portalo Bernardinai LT pokalbis su Lietuvos ambasadoriumi prie NATO Deividu Matulioniu apie artėjantį NATO viršūnių susitikimą. Vašingtone kalbino žurnalistas Vytautas Markevičius.